Na, vasarinis genėjimas. Paprastai mūsų kraštuose tai yra birželio pradžia, liepos vidurys. Atsižvelgiame į orus, jau kalbėjom, orai yra svarbu, turi būti sausa ir ne per karšta. Ar galima vėliau nei liepos vidurys? Galima, tik yra niuansas, apie kurį po kelių akimirkų. Genint vasarą, kitą pavasarį nebus aktyvaus ūglio augimo palyginus su pavasariniu genėjimu. Kodėl taip yra? Vasarą, kalbame apie, liepos mėnesį, ne? Medis jau išleidęs šių metų ūglius, jau užsimezgė ir noksta derlius. Šiuo momentu energijos atsargos praktiškai išnaudotos. Medis gyvena iš to, ką per fotosintezę pasigamina. Todėl iš karto šauti naujų ūglių negali, nėra jėgų. Kadangi dalį žalios masės mes nupjausime, tai yra pamažinsime energijos fabriką lapų pavidalu, vadinasi, žiemą jis sukaups mažiau energijos, tad ir pavasaris startuos ne taip intensyviai. Kaip galėtų, jei tų dirbančių šakų su lapais būtų daugiau, ne? Procesas greičiausiai yra sudėtingesnis, bet mums mėgėjams supratimui tokio supaprastinto paaiškinimo, mano nuomonė, jau užtenka. Taigi, yra niuansas. Jei genėjimas atliekamas anksti vasarą, tai gali sukelti pakartotinio augimo bangą, nes medis dar turi jėgų iš po žiemos, dar yra maisto atsargų startuoti naujiems ūgliams. Štai, kaip šioje nuotraukoje. Galim pažiūrėti, šitie ūgliai, jie tokie su plaukeliais. Matot, jie šitie, ir šitas jie, augo ūglis, vasarą jį prikirpau, čia ir štai žiūrėkit. Ir šovė šitie 3. Tai yra jau pakartotinio augimo banga, jau jų aš paskui neliečiau, jie tokie užaugo ir iš esmės tokie jie ir liko. Beje, didesnė tikimybė, kad bus pakartotinis augimas, yra ant vertikalesnių ūglių. Ir šiaip, kuo vertikalesnis, tuo dar didesnė tikimybė, kad išsišakos, kad šaus ne vienas, ne tik iš čia šaus, bet šauna, pavyzdžiui, 3. Čia vertikalus toksai labai ūglis, iš jo šovė net 3. Kai ūglis yra horizontalesnis, tai iš jo būna paprastai tik vienas, iš viršutinio pumpuro šauna ir eina. O gali būti, kad ir visai niekas nešaus, priklauso nuo to, kiek medis dar turi jėgų atsargoje. Taigi, ar tas pakartotinis augimas yra bėda? Jei pirmoje vasaros pusėje, tai ne. Ūglis spės sumedėti, pasiruošti žiemą ir nenušals. Vėliaugi, jeigu šaus tokių ūglių, tai yra rizika, kad sumedėti nespės, tai žiemą nušals. Kadangi medis miegos, žaizdos neužsitrauks, o tai vartai grybeliams. Žiemą, aišku, grybeliai gali miegoti, gal ir čia nieko baisaus, bet kokiu atveju šitą niuansą reikia turėti omenyje. Beje, kuo geras vasarinis genėjimas, tai kad vasarą geriau užsitraukia pjūvio vietos, nes visi biologiniai procesai aktyviai vyksta. Ar tai reiškia, kad vasara yra geriausias laikas genėti? Na, ir taip ir ne, iš tikrųjų, tai sąlyginis labai dalykas. Jau minėjau, kad genėjimas skirtingų metų laikų turi skirtingą efektą. Apie tai vėliau parodysiu ir kodėl tokį efektą turi. Ir sukelia skirtingą medžių reakciją. Mes genime tuo metų laiku, kuris padės mums pasiekti norimą rezultatą. Tai yra sukelti norimą tą medžio reakciją. Na ir dar lyrinis nukrypimas. Šiais 2025 metais, jau išeina praeitais iš tikrųjų, bent jau ant mano medžių derliaus nebuvo. Viskas šalo per pavasarinės šalnas. O jei kas išliko, tai neapsidulkino, nes buvo šalta, lyjo ir bitės neskraidė. Tad medis visą savo jėgą skiria augimui. Tai vasarą net 2 kartus slyvą genėjau. Taip aktyviai leido ūglius. Kriaušę irgi leido, bet trumpus, tai jų iš esmės neliečiau ten, truputį kelis prikirpau. Ar galima genėti kelis kartus per vasarą? Galima. Svarbu turėti omenyje. Šalinama nedaugiau 25–30% lajos per metus. Taip pat primenu, jau minėjau, per karščius virš 30 laipsnių negenime, nes galimi pjūvių nudegimai. Jie per greit išsausėja, prastai paskui gyja. Taigi, reziumuojant, jei jūsų tikslas išlaikyti medį maždaug esamo dydžio, paskatinti derėjimą, sumažinti medžio aukštį, plotį, tai vasara yra tas laikas, kada tai reikia atlikti. Taigi,
Kokias šakas genime vasarą? Dirbame paprastai su žaliais ūgliais, tai yra šių metų ūgliais. Ūgliai yra trumpinami, tokiu būdu stabdant jų augimą ir skatinant vaisinių pumpurų formavimąsi. Arba ūgliai visai išpjaunami, siekiant išretinti lają ir pagerinti saulės patekimą ant vaisių. Taip pat vasara yra puikus metas mažinti medžio aukštį. Kodėl? Jau kalbėjome, medis neturi daug maisto atsargų šiuo momentu, tad ūglių čia pat nešaus, o pavasarį startuos ramiau. Beje, vėlesniuose video papasakosiu, kaip pjauti viršūnę, kad būtų santūresnė medžio reakcija. Kokie ūgliai yra trumpinami? Kalbame apie žalius šių metų ūglius. Trumpinami yra ilgesni nei 40 cm. Trumpinami jie ten per ketvirtį, per trečdalį, per pusę. Tai priklauso nuo to, kiek jie priaugo. Trumpinami jie maždaug paliekant 40-50 cm. Ūgliai, kurie yra trumpesni už 40 cm, nėra trumpinami, paliekami kaip yra arba išpjaunami visai, jeigu jų yra daug ir jie labai viską užtankina. Pritrumpinus, kad ir tiesiog viršūnėlė nugnybus, pristabdomas augimas šito ūglio ir jisai storėja. Kai pristabdomas augimas, aktyvuojami su derėjimu susiję procesai, tai yra skatinami vaisiniai pumpurai. Čia dar vienas įdomus niuansas. Jei šių metų žalius ūglius vasarą trumpai genėsite, tai yra trumpiau negu 20-30 cm, iš pažastukų šaus nauji ūgliai, tai yra išprovokuosite naują augimo bangą. Būtent todėl trumpesni už 40 cm paprastai ir netrumpinami. Ar jums reikia tos augimo bangos? Nežinau, čia jau jūs spręsite. Aš tiesiog įspėju apie medžio reakciją. Dar štai visai naujos man žinios. Jei antroje vasaros pusėje ir vėliau šių metų ūglius genėti trumpai iki 20 cm, tai yra per sekatoriaus ilgį, toks yra universalus matas, tie ūgliai gali pradėti žydėti. Tad antroje vasaros pusėje ir vėliau ūgliai netrumpinami, jie arba šalinami visai, arba paliekama pavasariui ir trumpinami tada. Tai rodė ukrainietis. Čia vėl gal dėl to, kad ten šilčiau nei pas mus, o gal ir mūsų klimate taip suveiktų, aš nežinau. Pats aš su tokia situacija nesusidūriau, nes tiesiog geniu pirmoje vasaros pusėje, paprastai iki Liepos vidurio. Bet jei yra noras, galite paeksperimentuoti. Berods tas genėtojas rodė ant slyvos šitą efektą, ar kitiems medžiams bus tas pats? Aš nežinau. Ir vėlgi primenu apie vyšnį. Jei 99 procentai atveju netrumpina ūglių. Kaip minėjau, ten yra niuansas. Jos galima būtų patrumpinti, bet ten yra niuansas su vegetatyviniais pumpurais. Tad paprastai neliečia, tiesiog retina.